Klaipėdos rajono savaitė. Visos Klaipėdos rajono aktualijos ir svarbiausia informacija, kurią turi žinoti kiekvienas Klaipėdos rajono gyventojas. Ketvirtadieniais nuo 11 valandos, laidos kartojimas šeštadieniais 12 valandą. Grįžtume į Klaipėdos rajono savaitę. Joje, kaip minėjau, šiandieną mes aptarėme bene džiugiausią pastarosios savaitės naujieną, tai jog Lietuvos savivaldybių indekse, kuris sudaromas kas metai, Klaipėdos rajono savivaldybė tapo vėlgi lyderė, kalbant apie mažąsias savivaldybės. Na ir viena iš tikrai teigiamai ir labai už tai vertintų sričių, tai yra lygiai taip pat ir verslo sritys, mokesčių sritys, na o dabar jau apie verslo galimybes, apie tai, kuo Klaipėdos rajonas įdomus verslui, apie tai mes šiandieną kaip tik pakalbėsime su Klaipėdos rajono savivaldybės strateginio planavimo bei investicijų skyriaus vedėja Raimonda Kučinskaitė. Labą dieną, Raimonda. Na va, tai mes, kaip ir minėjau, pakalbėsim apie verslą, bet prieš tai antradienį baigėsi verslo forumas rajono savivaldos ir verslo būtent forumas 2018. Kas gi vyko jame? Taip, tai yra kasmetinis forumas. Jau trečius metus mes organizuojame ir jo tikslas yra, kad na, tokiai aplinkos išsirinktų savivaldos atstovai ir verslo atstovai. Na, turi ypač omeny, kad mūsų rajono savivaldybėje nėra tokių veikiančių asocijuotų verslo struktūrų, tai mums visai toks yra interesas, noras su jais bent kartą susitikti. Tai šis metais irgi formatas buvo panašus kaip praėjusiais metais, turėjom pranešimų ir to pačiu turėjom nemažai laiko diskusijoms, kad na, pristatyti ir išgirsti, kas yra aktualu mūsų rajone, kas rūpi verslui, ką planuoja savivalda. Verslininkai, kokius lūkesčius, kokius norus dar išreiškia šiame forume? Tie norai turbūt tokie prastiniai. Aišku, visai akcentuojama yra bendradavimo noras, toka bendradavimo. Tačiau mes visi ieškom naujų tokių būdų ir po kiekvieno forumo tiesiog netgi darom tokias suvestinės, kaip norėtų tas verslas bendradarbiauti. Aišku, yra visai keliami klausimai infrastruktūros, tokios kaip susisiekimo. Taip pat verslui vis dar rūpi va, ta galima parama iš savivaldos, iš valstybės. Ypač turint omeny, kad vis tiek vyruojantis verslas tai yra smulkusis verslas, kuris gal jautriau reaguoja į rinkos pokyčius, tai va, jiems tas parama yra aktuali. Su verslininkais bendraujate ir bendradarbiaujate, kokio sektoriaus verslininkai dažniausiai domisi Klaipėdos rajonu? Jeigu iš išorės ar ne, tai dažniausiai na, mes savivaldybė susitinkam, tai būtent investuotojai ar ne, kurie nori investuoti pas mūsų rajone. Ir tai vairios pramoninės kompanijos, užsienio kompanijos, bet iš tikrųjų tikslai jau yra įvairūs, ar ne, nuo ten planuojamos medienos gamybos sektoriaus plėtimo, jeigu gal tiesiog šiaip kažkokio sandėliavimo paslaugų teikimo, ir jie tiesiog atsižvelgia tai, kad mūsų rajonas yra tikrai labai patogio geografinį padėtį, arti ir jūrų uostas, ir oro uostas, geležinkeliai, ir automagistralė kerta mūsų rajoną, tai tiesiog ieško tos vietos dar detaliau, kur galėtų įsikurti. Aišku, domisi, vat, kokia pagalba būtų iš savivaldybės, mes finansinės paramos tokios tiesiog negalime skirti, bet tik štai gražiai bendradarbiaujam, tiesiog netgi tarpininkaujam kartais, jeigu savivaldybė, pavyzdžiui, negali pasiūlyti kažkokio sklypo, tai darom viską, kad suvesti tuos privačius veikėjus, na, vieni turi sklypą, kiti ieško, kur investuoti, kad jie susitiktų. Ar galima teikti, kad Klaipėdos rajono savivaldybė būtent yra įdomi pramonės bei logistikos, ypatingai verslų sritims? Na, logistikos, tai vien tai, kad Vantana turi pas mus didžiulę bazę, kaip sakiau, labai patogu dėl to, kad mūsų savivaldybė tiesiog susisiekimas yra puikus. Pramonė, mes irgi turim pramoninį kaip neo grupas, tokių didelių netgi įmonių. Tačiau kaip ir na, mūsų yra tokia ir vadovų politika, ir tarybos, kad na, pramonė mes gal ir atviri esame, bet tai turi būti net ir ši pramonė. Tai kad būtų na, visi gerai sugyventų ir gyventojai, ir verslas mūsų rajone. Tai kad mes tikrai akcentuotumėm būtent, kad pramonė vis laiką laukiam, bet žiūrim, kad nebūtų pažįsti interesai ar ne, gyventojų, aplinkos saginiai dalykai. Taip. Kaip sakoma, kad ir tie būtų laimingi, ir tie laimingi. Taip, žinoma, kad... Mhm. Dažnai plečiantis verslo sektoriams savivaldybėse, jos susiduria su darbo trūkumo problema. Kokia situacija Klaipėdos rajone? Na, mes skaičiuojam, kad pas mūsų darbo jėgos tas tūkstai šaltinis yra 35 tūkstančiai gyventojų. Iš tikrųjų, mes esame šalia Klaipėdos, mūsų rajonas auga, per kelis metus netgi keli tūkstančiai praaugo, tai 28 tūkstančių gyventojų mes jau turim, tai viena tokia didesnė savivaldybė, tartu mažoje esam. Tai darbo jėgos trūksta ir labiausiai mes šiais metais darim apklausą įmonių, tai akcentuoja būtent kvalifikuotos darbo jėgos. Galbūt ne, galbūt ne tos pačios užsienio įmonės ieškojo šiaip, na, pigio darbo jėgos, dabar ieško kvalifikuotos. Tai ta problema, aišku, yra kaip ir visoje Lietuvoje.
O šiaip įmonės, tai manau, jau sprendžia tą problemą kūrybiškai, ne kūrybiškai, nežinau, kaip pasakyti, tiesiog atsivežama. Ta darbo jėga migruoja, dabar nebėra tokių sienų savivaldybių. Nesudėtinga turbūt ir pavažiuoti šiek tiek ir reikia darbo vietų. Lietuvos savivaldybių indekso vertinime Klaipėdos rajono savivaldybėje tūkstančių gyventojų tenka daugiau veikiančių ūkio subjektų ir verslo liudijimų įsigijusių asmenų ir pratęsusių gyventojų. Verslus, galima sakyti, Klaipėdos rajono gyventojai, ar dažnai jie patys taip pat yra linkę galbūt sau susikurti darbo vietą? Taip, mes esame labai verslus. Yra dar tokia įstaiga kaip Lietuvos centrinė kredito unija ir daro tokį, kaip verslumo lygio vertinimą Lietuvoje. Tai mes ten visą laiką esam ryškiai žali, tai reiškia, kad tas verslumo lygis mūsų gyventojų yra žymiai didesnis negu netgi bendras Lietuvos vidurkis. Tai gyventojai tikrai yra pas mūsų verslus ir kuria darbo vietas. Ir mes dar prieš kelis metus darėm tokį tyrimą, apžvalgą pagal seminijas. Kadangi buvo įdomu pasižiūrėti, kad, toliau nuo Klaipėdos miesto, nuo tolosios seminijos, nes tiek Klaipėdos miestas yra šalia mūsų savivaldybės, žmonės irgi iš tikrųjų yra verslus ir patys, kurie darbo jėga savo, nes aišku, ten kažkokių gamyklų niekas nepastatys. Tai taip, mes tikrai esam verslus ir kiekvienais metais fiksuojam tik prieaugį ūkio subjektų. Mokesčio aspektu, kai kurios savivaldybės būtent skatindamos pritraukti tą patį stambų verslą ir netgi pačius gyventojus kurti savo verslą, įsigyti verslo liudijimus, ar mokesčių atžvilgių Klaipėdos rajono savivaldybė taiko kažkokias tai lengvatas arba mažesnius mokesčius? Tai tikrai mes sužinom verslo liudijimus, nors ir nustatom kainą, tai tikrai yra žiūrima tų verslo liudijimų atskirų punktų ir net paslaugų, kokios yra kainos, taip pasakysiu, aplinkinėse savivaldybėse. Taip pat turime nemažai verslo liudijimų, kur už 1 eurą galima įsigyti. Yra tik detalinė paslauga, bet tikrai, jeigu kažkas domėsis, tai yra nauji registruotos įmonės atleidžiamos nuo nekilnojamo turto mokesčio. Taip pat yra atskira mokesčių lengvatų teikimo tvarka fiziniams ir juridiniams asmenims, papuolant ir tam tikras socialinės grupės arba kai sunkumas susidurintiems. Taip pat šiais metais pasitvirtinom tvarką investuotojų atleidimo nuo mokesčių. Tai būtent jau didiesiam investuotojam, kurie ateina mūsų rajone, investuoja tam tikrą sumą pinigų ir įdarbina tam tikrą skaičių mūsų rajono gyventojų, su kuriem darbo vietas. Tai irgi mes juos turime dabar galimybę jau atleisti net atgalinę tvarką už tam tikrus metų skaičių nuo žemės nuomos ir nekilnojamo turto mokesčio. O su didžiaisiais investuotojais netgi planuojame ir dabar vieną sutartį derinam pasirašyti specialias tokias sutartis, kur į ateitį mes su jais įsipareigojame kažką ir mes įsipareigojame irgi, jeigu jie investuos, darime su mūsų šalino gyventojus, mes juos irgi atleisime mokesčių. Tai grįžtant prie verslo darbėje forumo, kaip ir minėjot, verslininkai pageidauja kuo daugiau to bendradarbiavimo su pačia savivaldybe. Jūs kaip manot, kaip galima dar labiau pagerinti na savivaldybėje savo pusės, ką gali padaryti, kad tas bendradarbiavimas tarp verslo bei savivaldos, būtent administracijos, būtų glaudesnis ir efektyvesnis? Tiesą sakant, vat ir pati pranešimą skaičiau forumo metu ir tiesiog sudėliojau tas mintis verslininkus sakytas pirmų dviejų forumo metu, va šiais metais apklausą turėjom, ko jie norėtų iš tos savivaldybės, bet kaip įsivaizduoja dėl bendradarbiavimo, kokią formą. Nes vienam verslui užtenka tiesiog, kad gauti kažkokią informaciją, kad kažkas vyksta, mokymai, kitiem gal reikia kažkokios finansinės paramos. Tai iš tikrųjų labiausiai mes dar turėtumėm gal kaip savivalda pasitempti būtent viešinime to, ką darome ir kuo verslas gali pasinaudoti. Ir aišku, mums tas bendradarbiavimas galbūt, jeigu dar stipriau atstovauti tą verslą ir būtent nacionalinio lygmenio, nes ne viskas savivaldybė gali, apie mokesčių mažinimą, taip toliau, kad tik aktualu yra verslui. Tai mes laiką akcentuojam, kad būtų labai gerai turėti tokią asociuotą struktūrą verslą mūsų rajone. Bet nebūtinai, aišku, tik mes. Jeigu jos ir nebus, mes vis tiek stengsimės atliepti ir atliepiam verslo poreikį. Tai iš esmės, tai, kaip sakau, bendradarbiavimas, tai jo yra, tik tai gal mums reikia labiau tą papasakoti, parodyti ir rasti būdą, kaip tą verslą jo neapkraunant informuoti. Kalbant apie artėjančius metus iš verslo srities, ar turit kažkokių tai jau užuomazgų, kalbant apie kitų metų verslumą Klaipėdos rajone, ar yra tokių naujų, kaip sakoma, įmonių įstaigų, kurios domisi ir galbūt jau realu, kad atkeliaus į Klaipėdos rajoną? Taip yra. Yra įmonės, kurios turi teritorijas palei mūsų autostradą, Lietuvos autostradą. Tie klaidos, kurios irgi planuoja verslo didžiulę plėtrą. Aišku, tai priklausys, ar jie turės galimybės pasinvestyti įsigyvendinti.
jie patys irgi kaip ir nori pritraukti dar papildomus investuotojus. Taip pat yra pas mus rajone tokios kaip, mes vadinam pramoninės teritorijos, jis yra privačios, tiek Gražių mieste, tiek arčiau Klaipėdos, kur irgi yra pačios įmonės ir pasirengusios tikslus ir ieško investuotojus, tai mes irgi jiem padedam pritraukti. Tai galbūt pamačiai ir nevardinsiu, nes galbūt ne viskas dar norima, kol nėra įgyveninta viešinti, bet tas yra susidomėjimas, tai tikrai yra, mes turim to darbo ir patirtininkauti, kažkokios informacijos ir taip toliau. Na, susidomėjimas tikrai yra, tai kadangi verslo srityje, kaip suprantame, kitais metais liūdėsio ir snūdėsio tikrai nebus, tai ko gero savivaldybių indeksai, na, kitais metais Klaipėdos rajonas verslo srityje taip pat tikrai nenusileis. Dėkui jums už informaciją bei gerų darbų. Na, va, priminu, kad mes kalbėjome su Klaipėdos rajono savivaldybės strateginio planavimo ir investicijų skyriaus vedėja Raimonda Kučinskaitė, su ja kalbėjomės apie verslo ir verslumo galimybes Klaipėdos rajone, kaip ir girdėjot, na, investuotojai tikrai domisi Klaipėdos rajone, o lygiai taip pat ir patys Klaipėdos rajono gyventojai nesnaudžia ir mielai su mielu noru naudojasi galimybę susikurti savo darbo vietą ir verslauti pačiame rajone. Klaipėdos rajono savaitė. Visos Klaipėdos rajono aktualijos ir svarbiausia informacija, kurią turi žinoti kiekvienas Klaipėdos rajono gyventojas. Ketvirtadieniais nuo 11 valandos, laidos kartojama šeštadieniais 12 valandą.